užsukęs į kavinukę, susmontuodu vlogą. Tai labas rytas visiems, nors jau nebe rytas. 12 dienos. Na ir kaip planavau, varau į Arkties centrą. Sužiūrėsim, kas ten gero. Visai prie pat. I would like to buy one ticket. One ticket? Yeah. So, first name, please. Aurimas. Aurimas. I didn't. Easy. Not so often. No, there's some countries they have not put on. Really? Yeah. Very rude. Okay, so. Because everything else is inside. Ah. Okay. So I have to go with that vehicle? Yep, goes that vehicle out the back of the building. It's an obstacle course, it's very bumpy. Okay. We might get a picture up there soon. It's about 10 minutes. And then you can come in and you can go in through here. Bilietas kainavo 35 eurai, bet čionais žiūriu su viso turu ir pasivažinėjimais, tai pilna atrakcija. Bus įdomu. So my kids, please put 5 on each side, guys. So my kids, please. Nu geras, pralekiam va su tokiu mašiniuku. Iš dviejų dalių sujungtų, tai tiesiog parodė, kokios yra Antarktidoje sąlygos. Kuom keliaujama, ant ko, tai ten sutrūkęs ledas, paskui vėjo supūstas ledas, sniego kalvos ir panašiai. Tai tiesiog tas visos sąlygos šiandienais yra tokia visa trasa padaryta, tai iš rastų, iš padangų, kad imituoti taip, kaip tu važinėjai Antarktidoj. Tai funny, greit. Čia 5, ne gal, nu iki 10 minučių, bet. O dabar galime eiti vidų. Aš buvau apšalis, kad yra iš tiesų 1,2 metro aukščio, tai prasme. Jeigu žiūrint, tai man iki pilvo. Žiaur. Didžiuliai. Nu ką, einam į vidų žiūrėti ekspozicijos. Yep, that's mine. Thank you so much. Excellent. Thanks. Thanks. Tai va, štoka ta Arktis, Antarktida. Ir čia yra du maršrutai. Du sužymėti maršrutai, kurie modernus, kurie keliauja mokslininkai ir istoriniai, kuriais buvo pirmieji atradimai pirmosios kelionės pasiekti pietų polių. Šiaip esu šiaip nemažai dokumentikų pražiūrėjęs, tai ypatingai buvo didelė dvikova tarp Amundseno ir Scotto. Tai Scottas keliavo per kalnus ir Amundsenas keliavo aplinkui. Tai šiaip yra įdomių dokumentikų YouTube'iai. Scottas pasiekė jis sėkmingai, bet jau rado Amundseno palapinę. Žodžiu, buvo Norvegija prieš Angliją. Ir Anglai, ta prasme, neturėjo tiek žinių, kiek naudotis slidėmis ir šunimis, kiek žinojo
Amundsenas, Norvegas, tai čia va ta dvikova, kuris pirmesnis pasieks pietų polių. Taip pat tie va metai 9-1-1, 9-12, šiaip įdomu labai. Tai kas domisi Antarktidą, tai pasižiūrėkit čia šis dvi asmenybės. Yra ir kitų maršrutų tokių istorinių, matau. O dabartiniai, tai vat visų mokslininkų tokie base campai, kuriais jie keliauja ir turi savo būstinės. Tai šiaip visai išvystyta yra, nu, sąlyginai išvystyta. Čia savo visos station listas, sąrašiukas, tai jeigu kažkas kažką domėsis ir skaitinėsis, tai vat galit šitas stotis visas pasigūglinti, gal kažką rasit įdomesnio. Tai jeigu taip žiūrint į žemėlapio, čia yra tas gal, sakykime, mums įprastas artimiausias taškas prie Pietų Amerikos, tai čia yra Pietų Amerika dabar, jeigu taip žiūrint žemėlapį. O aš esu čianais, čia yra Zelandija. Čia Zelandija, čia Pietų Amerika, Čilė, Argentina. Tai dažniausiai visi turai, ką, ta prasme, europiečiai, amerikonai, kaip plaukia, sakykime, į Antarktidą, tai visi plaukimai vyksta iš pamiršau pavadinimą tiksliai, žodžiu, iš Čilės. Apačios ir dažniausiai tie visi turai vyksta į salas. Retai kada kruiziniai labai plaukia į žemyninę salą, į žemyninę dalį Antarktidos. Dažniausiai kažkur užsibaigė salose, paplaukia su kajakais, pažiūri banginį ir tada grįžta atgal į Pietų Ameriką. O kaip vyksta iš Zelandijos, nežinau, nes Zelandija yra iš viena tų nedaugelio valstybių, kuri kaip ir yra viena iš arčiausiai taip pat Antarktidos. Tai nežinau, kokie turai vyksta iš čianais. Bet jo, įdomus kraštas iš tiesų. Tai va, taip tik trumpai užmečiau informacijos, kiek pačiam teko gyvenime susidurt. O dabar varom į vidų. Čianais rašoma, kad Zelandija yra atsakinga už Skoto bazinę stovyklą ir vasarą čianais gyvena apie 25 mokslininkai ir žiemą tik tais 10 lieka. Ir jeigu aš neklystu, pabandom paspaus mygtuką. Taip. Pietų ašigalį negyvena jokių baltųjų meškų. Zero. Viskas yra šiauriai. O pietuose baltosios meškos nesutiksit. Robertas Scottas. Jo, šiaip pagal visus duomenis, ką jisai buvo surinkęs, jam turėjo pasisekti. Na, jisai pasiekė pietų polių, bet grįžinėjant jo visą komandą ir jisai pats sušalo ir žuvo. Tik tais po kelių mėnesių jau gerimo komanda surado visus kūnus. Bet daugiau gal rasit YouTube'e tikrai. O, čia yra audros kambarys. Audra už 10 minučių. Entry to Antarctica. Ir čia vasaros audra, ne žiemos net. Tai čia yra striukės, galima užsidėti ir sulaukti kambario ir eiti išbandyti, ką reiškia pabūti audroje. Aš gal didelę paimsiu, bet dar 9 minutės, einu apsidaryti. Nuo Skoto bazinė stovykla, tai tenais Čilė, jeigu žiūrint žemėlapyje, ten Amerika, tai vat Zelandija, čianais, pačioj.
Nu įdomu, kaip ir ilgai gali išlaikyti Antarktikos, Antarktidos vandenyje savo ranką. Priimk iššūkį. Vandens temperatūra yra tarp minus pusantro iki minus kablelis dadu. Lema. Pala, challenge'as yra viena minutė, ne? Gerai. 20 Trump 5. Tai 21 Trump 5. Šaltas vanduo. Nes aš žinau, kad jeigu žiemą Lietuvoje prapjauni eketę, tai... Tai vandens paviršiaus temperatūra tai būna apie 2-4 laipsniai plius, jei neklystu. Man atrodo. Reikia Simono Dailidės klausti, jisai ten eketės pjausto. Bet jo, jau ranka beveik negyva. Bet dar liko 20 sekundžių. Nu bet ką, reik priimti iššūkį. Viens. Ir traukiam. Really cold. Nu ką, einam dėtis triukės. Nu, mano ranka ir taip jau atšalus, tai. Gerai. Pasiruošęs atlaikyti džemužę. Kaip Lietuvoj? Kiek Celsijaus? Dabar minus 15 Celsijaus. Čia kažkas nematė sniego, tai įdomiau jiems. Geras. Pietų polius. Čia sušalysi tik rankas, pirštinį net. Bet bus įdomu, kai vėja užkels, tai bus geras. Nors dabar room temperature rašo, kad minus 8 laipsnį. Gal čia šitas blogai rodo. Seniūktų su šortais. Šiltesnių kelnių ir gerų pirštinių. Gyvent galima. Bet čia yra vasara.
kai Skotas ėjo į pietų polių, tie metai buvo tokie kritiški ir visiškai iš statistikos, nes statistiniai metai, kai ėjo vasarą. Ir tuo metu, kai jie jau grįžinėjo, temperatūra nukrito į neklystą iki minus 35 ar iki minus 40. Tai ten žiaur. Dabar čia žinais su vėju patyrė minus 18. Su vėju. Be vėjo, man atrodo, gal čia buvo minus 12 ar 15. Kažkas tokio. Nu viskas. Viskas. Vėjukas baigės. Kita audra už 25 minučių. Matau ekrane ir aš. Ir čia fainai, ta prasme, toks labai įdomiai pateikta muziejus. Prašė šito susidėti būtent ant batų. Ai, turbūt, kad purvo nepritrypti. Ne dėl to, kad sniego priskris. Nu, šviesa švinta, saulė išlindo. Geras. Was nice. Nice. Yeah, same as in Lithuania. Right. Are you from Lithuania? Yeah. Oh wow. So sometimes we have days like this. So you don't get well. It's late spring, early summer. Isn't it? This like summer in Antarctica, right? Yes. So. Nu, užsuksim 4D filmą už 30 sekundžių. Ką, pažiūrėsim Irklis per Atlantą filmą. Šiaip kalbant apie mano filmą, tai jį dar rodo Lietuvos kino teatruose. Ir 16 dieną, kas bus neklysto antradienis, bus lygiai 3 mėnesiai, kaip filmas rodomas Lietuvos kino teatruose. Kosmosas. Nu ką, čia bus 4D, tai gausiu turbūt vandens praslūščią. Tai visiems gero filmo. Biškiu apšlapau, šiaip geras. Ir vėjo, ir vandens, ir sniego buvo. Thank you. Geras sentas, patiko Antarktidos, įdomiai. Bet nu ką, labai užsibūt negaliu ir tai jau antrą valandą tik išėjau, tai pradėjau judėti. Planas pasiekti dviračių servisiuką, žiūrėti, ką jie pagėdos. Tai bet kokio atveju šiandien įspūdingų skaičių nenuminsiu. Bet bent oras geras, šilta, va, su džempuku tik. Fainai. Tai už kelių kilometrų servisas, kuris dar dirba. Tai nežinau, ar apsims mano dviratukų. Hi there. I have a bit problem. Yes. A bit. That's okay. There's some sound from my bike. Just a second.
You hear that? I don't know if this is chain or this is the pedal. You don't have the back here. Yeah, bring it in. Yeah, bring it in. Okay, cool, in. Thanks. Don't worry. Are you by yourself or others? Yeah, solo. Solo? Solo, the best. Click. Okay. So I think without, yeah, I talked with my mechanic. This is legendary. With those, I have already 30,000 kilometers. Yeah, yeah, yeah. So what you recommend, just don't open. Yeah, yeah, don't open. Don't open. No, no, leave them alone. Yeah, yeah, true. Which is fine, but I was just looking to see. Yeah, I know that, but I'm not sure does that sound. I check everything. Yeah, okay. So you've done 2,000 on the chain? 2,600 on the chain, yeah. Still working well. Well, I think so, for me. Yeah. And yes, sometimes there is the sound and sometimes not. And it's really, when I recognize that if I'm doing that like you without any weight, it's okay. Then it's, yeah, no sound. Thank you so much. Cool, man. Okay, have a good luck. One. Thanks. Bye. Nu ką, apžiūrėjom dviratuką kartu. Sutepė kiek galėjo pedalus, sutepė švaistiklį. Nu viskai, šardė sužiūrėjo, nu sako, jo, sunkus reikalas, kas čia tau taip tiksi. Ištraukė ir balnelį, tai ir balnelio vamzdį sutepė. Tai, nu, sako, o viskas, kas įmanoma padaryti. Raidinė gerai, žvaigždės gerai. Sako, nevalėtų, sako, žvaigždžių, ypatingai galinių. Nesako, net neliečiu. Liamo, sako, švaru čia pas tave. Nu, tai žiūrėsim. Gal tik tiek ir užteko sutepti. Tai net pinigų žmogus neėmė, tai padėkojau. Sako, svarbu važiuot. Šokoladukų burnuoja. Sveiki, gyvi. Sveiki. Pagavo čia mane su šokoladu. Matėm. Kur keliavot? Tai jau namo keliavėm. Rašiau aš tau, žinutė. Jo. Tai, atsimenu. Jo, mano savaitgalis baigėsi, palieku sesę čia toliau keliauti ir aš atgal į Taurangą. Į Taurangą? Taip. Jo, kur pats jie kruo? Jo. Bet šiandien jau turbūt nepasieksiu. Kažkur kelyje mėgosiu. Užtrukau, buvau Arkties muziejui. Fainai žiūrim, mes buvome. Jo, paskui dar va dviračių servisiuką. Ir tai vėlokai išvažiavau, tai galvau šiandien pasieksiu, bet žiūriu, kad plius ten dar bus kalniukas, reikės pakilti biškį. Didelis toksai. Didelis? Reikės paminti, jo. Siūlyčiau, žinai, kaip man atrodo, jeigu dar šitos kalniukus apsuksi taip, tai biškį gal nuo vėjo pasislėpsi. Ir ten yra kitas didelis toksai ežeras ir stovyklavietė. Tai palei šitą dar lygiai varysiu, ten po to nusukus, man atrodo, gal bus visai nieko, bet nežinau. Jo, mačiau ežeriuką, neapsu.
Jo, jo, tai yra čia toks didelis, kur labai negilus, o ten, man atrodo, dar yra kitas, tai toks gal visai nieko, tam slėniai turėtų būti visai gal nieko pas tokį klausimą. Garas. Gerai, jau nemažai numynės, tai čia. 2.6. Nu. Kiek kilometrų? Ta prasme, dabar? 2.6. 2.6. Man atrodo, mes nenulinom šitą autobusiuką, kaip sėsį dajam, tai 5,5 tūkstančio. Jo, iš Oklando iki čia, bet mes žiūrėjom pietų salą vestu. Kitai. Kaip sėdėjom. Iš tikrųjų per sauną, iki čia. Jo. Ten eitin kaustu ir dabar per vidurį važiuosim apie laikų per sauną. Tai iš galo važiuodami pamatėt? Ne, mes į kanais važiavom, galvoju, jo. Ar apsisuvot? Ne, galvojom, parodysiu mėlyvą pravažiuojant. Nu jo, būčiau tai net pažinęs. Jo, šiam faina dienelė. Nei lietučio, nieko. Jo, tau dabar ir gerai vėjukas irgi nugarą varys, tai biškai padės. A, kad čia tas vėjas, žinai, užsisuka, už padarai poskijų į kaktą, vėl padarai poskijų, vėl padeda. Tokia nėra. Nebent jau, kai varai jau grinai kausų žemyn ir tada arba padeda, arba nepadeda. Aš įsivaizduoju, tada dviratuku dar, tai čia taip manyčiau, kad, nu, taip. Pasikrovęs, ane? Nu jo, kempinkai, žinai. Kilai, grubiai. Jo. Nors pažiūrėjau, va tenas, kai West Coast, jau prasidės tie rimti kalnai, tai ten beveik vėjo nėra, nes tarp kalnų ten dingsta tas vėjas. Tai bent tiek. Tik tais lietus padaužys. Ten buvo šlapia. Buvo šlapia. Buvo mes Arthur Spa, tai tiesiog, nu, pasikeičia tas klimatas, žinai. Jeigom vieną naktį Arthur Spa, o po to pravažiavom į čia, tai, nu, toks, sakau, net šilčiau, žinai, dėl to visos tam temperatūros ir drėgmės tikrai šilčiau, šilčiau čia. Mhm. Nu, kiek čia man liko, aš ten būsiu turbūt už kokio. Nu, priklauso, ar kops į kuką, ar eisiu gidu kopti kuką. Aš čia būsiu žinu, už savaitės kukę. Čia, žinau, toks iššūkis tas, kaip išgirdau, tai jis man atrodo, kad... Nu, aš turiu gido kontaktą. Aha. Tai jisai pasakys, ar tipo, okei, sąlygos. Ar ne? Jo. Nes jeigu kopiu, dar ten užtruksiu. Tik iki kol nusileisiu kokios 2-3 savaitėlės, žinai. Ir tada jau anapus. Gal labai fani. Man atrodo, Zelandija gal visai fani. Taip pat stovauti, taip pat stas, žinai. Tai ką, čia lovo telpa, ne? Jo, viskas, mes dviesi čia mėguojam. Tai viskas išsivėta, bet... Nice. Tai kas čia lovytė, kreuklė. Ar tas toksai dušiukas, ne? Jo, basic. Turim dušiuką. Dušiuką basic, kreuklė. Taip, self-sufficient, žinai, elektros visko yra. Čia jau taip pakankamai patogiai, su šildymu mėgi. Nu, nes mačiau, jeigu tą nuomotis kemperį, tai ten normaliai iš visai pinigų. Daug, daug. Šitie pigesni. Tai mes taip pat įsikonstruojam, žinai. Čia jūs patys darėtės? Jo, aš norėjau. Nes aš jai žiūrėjau tokį nuomotis gal... dviem savaitėm gal 1,5 gabalo eurų. Tai kokie 3 gabalai dolerių. Dviem savaitėm. Taip, taip. Nu, matai, čia, žinai, yra daug, daug tų keliautojų, daug turistų, aišku, ir visokų ir standartų, žinai. Galim, jo, jo, yra platus pasirinkimas šiaip. Galim nuo čia iki čia, žinai, jo, tai ten jo. Yra viršui, kur šešiese gali patogiai važiuoti, visi gyventi. Taip. Čia taip pat tas, toks pakankamai, manyčiau, dviem yra pats tas. Ar mes kaip darėm, tai darėm dviem ir šuniui. A, nu jo, jo. Tai trim pats tas, trys sodynas. Gerai, ką, malonu. Sėkmės, jo. Lėkiu. Gero kelio. Jums irgi. Dėkui, ačiū. Iki. Čiau.
Eina savo. Vos nepraganiau drono. Įsijungo bateriją, kiam 8%. Nu ką, žinau, galvoju, užteks. Čia porą minučių tai praskrist, kažkokį kadrą pagaudyt. Aš jau virš šito žiūriuko, landing, pip, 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 pip. Tai aš tik pamačiau krūmus, planas buvo ant kelio, bet nespėjau da skrist, džum, į medį nusileido. Nu ką, einu ieškot. Tai laimė, kad čia kažkokia nepelkė, o dar buvo įmanoma po tais krūmais paeiti ir radau ant žemės nukritusi. Nes realiai valdymo nebuvo jokio, galėjau tik tai skrist pasirinktą trajektoriją, tai vienas propeleris lūžo, aš turiu atsarginių, šitas ok propeleris, šitas ok, šitas ok. Gimbalas neaišku, kaip ir gyvas. Dar pakankamai čia jisai saugiai, aš turiu vieną bateriją, nelabai pilną, bet įjungti, patikrinti užteks. Lembačka, kaip išsigandau. Gal ir sugeda čia, neaišku. Baterija. Kita. Nes svarbiausia tai būna gimbalas, dažniausiai. Kaip ir normaliai. Aišku, tą propelerį pasikeisiu, turiu atsarginių. Ką rodo dronas čia. Va, paskutiniai kadrai. Galvau praskristą medį ir viskas. Dačiai jis labai minkštai nusileido. Home point updated. Kaip ir viskas gerai. Blamba. Laimės kūdikis. Nu nevelto Atlantą praplaukęs. Čia dar va matosi. Druskos. jo. Palikau taip, kaip yra. Beveik neplovio šio po Atlanto. Nu kaip ir viskas veikia. Kaip gimbalas sukiojas. Kaip ir gerai. Nu ok. Ai, biški, yra tokių. Šitas va. Ir iki vienas kietai smigo. Šiaip tokie dalykai labai jautrus, tai turbūt reikės visą komplektėlį pasikeis propeleriu. Na štai, saulutė ir nusileido. Valandų 6. Už pusvalandžio bus jau tikrai tamsu. Ir bus daug žvaigždžių šiandien giedra. Paniai. Geras oras. Šiandien daug nuotykių. Arktis centras. Paskui dviračių servisas. Lietuviai. Dronas krentantis. Kaip įdomi dienelė. Nu va, čia kaip ir vietelė nebloga. Bet jau 3 mašinėlės, matau, yra. Prie žiūriuko ilsisi. Galvoju, man būti ketvirtu ar toliau pavažiuoti. Nelabai kas gero. Tai gal čia tada bandau. Vanduo jaučiu nešiltas. Paniai.
Nu ką, tai likau prie to ežeriuko. Hebrytė čia nais irgi kuičiasi. Šiandien simboliškai 58 km. O rytoj keliausiu iki miestelio, kuris vadinasi Akaroa. Akaroa. Tai čia yra du maršrutai, vienas pirmin, kitas atgal. Kadangi ir to tokia trumpesnė diena gaunas, tai manau važiuosiu ilgesnių maršrutų, kad pasiekti ten ir turbūt imsiu laisvadienį. Paskui grįšiu kitų maršrutų ir varysiu vėl iki čia. Tada šausiu pagrindinį kelią ir toliau žemyn. Jo. Dronų skirelis. Nu va, pasikeičiau, bet blemočkį reikėtų da, kaip ir šitą pakeisti. Būtų neblogai, nėra tragedija, bet būtų neblogai. Reikės gal eigoje pasižiūrėti gal dar kokią elektronikos prekių parduotuvę pravažiuosiu, kad būtų DJI dalių. Šį propeleriai, nu, einamas dalykas, tai turėtų turėti, jeigu jau dronus pardavinėti, tai turėtų ir propelerį turėti. Nu, reikės pažiūrėti. Gal dabar čia šiom dienom negausiu, bet gal kelių savaičių bėgė pavyktų kažkur pravažiuoti, kad pasipildyti propelerį, nes norėtųsi visus pakeisti. Nes tie tokie maži įtrukimai arba įskilimai, nu, jie duoda vibracijas ir panašiai, tai nėra gerai. Skrinant ant dronų. Nu, bet čia jo, pasisekė apskritai, kad išsaugau čia šį kelių sekundžių užgaišimas ir turbūt būtų nusileidęs kažkur į nendrės ir į vandenį. Jo. Ką, gerai. Rytoj. Miestelis, pasieksim uostą. Tenai šiaip yra turai su delfinais, tai gal pavyks pasimti. Būtų fainai, su kajaku. Aplaukat ir delfinais. Gal pavyks. Žodžiu, kirtojus. Ačiū, kad buvote.